Audrius Bačiulis. Aldis Ramanauskas. Sveiki visi. Ačiū, kad atėjote. Temos, kiek šiandien temų? Aš žinai. Krūva. Pradėsim mes tradiciškai nuo padėties pasienio ir hybridinio karo, o paskui jau kaip dievas duos. Okay. Žinai, tu jau, žiūrėk, mes jau kiek? Trečią savaitę hybridinį karą gyvenam. Atrodo. Supratom jau. Ne, tai kada politikai prabilo. Kažkui tai buvo prabilta Liepos antrą ar trečią dieną, jeigu gerai atsimenu. Nu tai va, tai jau bus, nu jau trečią savaitę eina. Jau taip visi apsiramino, jau kaip ir normalu visiems pasidarė, žinai, vėl Seimas vėl atostogos eina. Nu tiesa, žada lyg ir sugrįžti, nes Nausėda pažadėjo, tiesiog nepažadėjo, bet Nausėdos patarėjas pasakė, kad tas įstatymas, kuris buvo paskubiai ten priimtas dėl palengvinimo procedūrų, kaip tardyt ir vytlaukant atbėgėlius, pažeidžia jų teisės. Ne, dar čia sako, lyg ir gal vėl turės susirinkti. Nors šiaip mano galva, tokioje situacijoje Seimas turėtų tiesiog paskelbti neeilinę sesiją ir normaliai posėdžiauti. Sutinku visiškai. Manau, Sėda šiandien atvažiavo į Nidusą. Į Nidą. Nidusas yra, žinai, toksai. Arčiau Rusijos pasienį. Na jo. Bet žinai, šiaip jau, aš žinoma, nesu labai jau ten didelis teisininkas. Aišku, suprantu, kad, tarkim, apeliacijos teisė, jinai kaip yra svarbi yra teisinime procese visame. Čia dėl ko ir kilo visas kipišas, kad jeigu tenai jeigu teismas atmeta šito migranto norą likti Lietuvoje, tai yra gauti prieglobstį, tai yra sprendimas galutinis neskundžiamas pirmoji instancijoje. Nu, tai va, tai čia, Nausėda pasakė, kad čia maždaug nusispjauti žmogaus teisės, nu, aišku, pasišaip ir Seimo, kad Seimas daug šneka apie žmogaus teisės, bet kada reikia konkrečiai pamiršti. Na, šio situacijos aš esu linkęs nesutiksiu, ekscelencija. Vis panašu, kad vaikiškai kariauja prieš Seimą, nėra taip? Ir tas dalykas galimas ir kitas dalykas, aš ne šiandien ir ne vakaras girdėjęs buvau, kad prezidentūros teisinė grupė, tai šiaip jau labai progresyvių leftistų prieglauda, tas žmogus, kuris man tai sakė, jis taip nustebė, sakė, kaip jie gali dirbti su Nausėda, nes nu, visiškai skirtingų pažiūrų žinai žmonės. Tai pilnai manoma, kad ten progresyviai nubėgo pas Nausėdą grupiniu būdu ir pasakė vaizdus Marė, prezidenčiai, čia yra siaubas. Na, o tas ir galbūt ir sureagavo į tą dalyką. Nors aš manau, kad aišku, tas noras į ką Seimui, tai buvo. Nu, neneikime šito fakto, akivaizdu, kad hybridinis karas vyksta ne tik tai Baltarusijos prieš Lietuvą, bet ir Seimo su prezidentu dėja. Dėja taip. Dėja taip. Ir aš manau, tai tas pats ir Lukašenka irgi atsižvelgė. Nes, na, iš tikrųjų, kada mes kalbam apie hybridinį karą, kai daug žmonių kalba apie hybridinį karą, nes apie jį kalbama jau 7 metai, reikia nepamiršti vieną dalyką, kad iš esmės nėra tokio dalyko, kaip hybridinis karas apibrėžimo, galutinio baigtinio. Aš tiesiog ir todėl kyla tokie nesusikalbėjimai ir nesusipratimai, kaip tarkim, vat, tiek šiuo konkrečiu atveju dėl to įstatymio. Mes suprantam, jog tas įstatymas dėl pagėgėlių buvo taisomas ne todėl, kad ten būtų nu, šiaip kažkas, tai kažkas taip pataisyti reikėtų. Bet tai tiesiog tai yra karo aktas. Tai yra, vyksta iš tikrųjų hybridinės agresija prieš Lietuvą, reikia skubiai imtis priemonių. Ir tokiais atvejais na, būna ir klaidų, o kartais būna tiesiog privalomų daryti sprendimų, kurie, tiesiog sakant, pažeidinėja tą žmogaus teisės, kurios šiaip jau pilna apimtimi gali būti gyvendamos tik tai taikos ir ramybės sąlygomis. Mes visi baigiai suprantam, kad kare žmogaus teisės tai yra turbūt paskutinis dalykas, kurio domimasi. Nors, tiesa ir žmogaus teisės. Nors yra labai daug prirašyta tomų, visokiausių ir tarptautinių konvencijų išaiškinimų, kad kiekvienas doras vakarų šalies karys, kurio valstybė yra pasirašiusi ten visą eilę konvencijų, kariaudamas tikrai turi galvoti apie tai, kaip čia nepažeist priešo žmogaus teisų, bet dėja, karas yra karas. Ir dar simetriškai turiu atsakyti, tu negali iš pabūklo tanko šauti į snaiperį. Nu, nu šiaip tai yra per pratybas tai išgirdau. Tu ką rimtai? Taip. Turi būti simetriškas atsakas. Aš jau keiksmažodžių nebeturiu, kadangi žiūrėk. Čia truputėlį iš šoną pavažiuojam, bet
turėjau prieš daug metų, čia netrukus po Gruzijos karo, diskusiją su snaiperiu mūsų. Ir kažkaip užėjau kalbą apie, būtent apie snaiperius Gruzijoje. Tai aš sakau, rusai, sakau, ten taikė labai paprastą antisnaiperinę taktiką. Kai jeigu gaudavo snaiperio šūvį iš maždaug tos krypties, ten suvarydavo paketą gradų ir klausimas būdavo išspręstas. Nes tu gali maskuotis kaip nori, bet tu užsimaskuosi tik tai nukto tokio snaiperio, žinai. O jeigu ten tą teritoriją padengs kasetiniam galvutėm, tai...